tikrų vyrų bus pripažintas tas, kuris atsako už šeimą, nepažeidžia įstatymų ir kurio visada nuplautas. Atspėjote, apie ką noriu papasakoti. Apie mažus tokia, kad šį klausimą vyrai dažniausiai sprendžia paprastai. Nori kaip vieną ir tuo pačiu metu. Nes yra viena savybė, kurie sieja visus vyrus. Ji nori, sakysite, tokio būti negali ir viename asmenyje visų tuo nesutalpinsi. Dalis žmonių to dar nepripažįsta. Toj mes sėdėme ant dažnai pakliuvame po bet kadangi viskas slenka po centimetrą per 100 metų, retsykiais greičiau, to nepastebime. Rusijoje dar kartais valdo riksmas. Baba, toj gausi į dantis. Vyrai eidavo į karą, šeimą apginti, ir į medžioklės, ją išmaitinti. O dabar kas jiem liko? Parungtyniauti su kitais prie to ar sakytum, daug kalbėti nėra ko. Įdomus ginklas. Nežūsta pilotai, mažai sunaudojama kūro. Dalia Grybauskaitė. Lietuvoje tai ypač matėsi konservatorių valdžioje. Pat ir šitai atsilieka.